Sveikučiai mano mėly, man atrodo biški dingęs buvau, gal porą mėnesių, bet grįžom šiek tiek į eterį, tai gal kažką nuveiksim. O kas įsijungėt pirmą kartą, nusipirkau ir aš laivą, nieko nesupratau visiškai, tiesiog paėmiau, parplaukėm mes su juo iš Geteborgo į Lietuvą. Tai, einam pasižiūrėti. Čia, kažkada įdomiai papasakosiu. Čia, tipo, grindis pasidariau į kokpitą naujas, nes senos papuvę buvo pagrindinė priežastis, ko atvažiavom, tai išsisausinti viską, nes mėnesį ar du nebuvau prie laivo, o kai palikau buvo priledyje, čia dabar žodžiu ištirpo ledas, pribėgo to vandens, uždaryta viskas, ta drėgmė viduje žodžiu blogai, gerai, einam. Tai va šitą dangtį naują išsipjoviau. Reikia kažką nuveikti, manyčiau. Kur čia numardė? Ką, viskas, baigęs darbai. Gerai, baigiam šposus. Taip. Atsimenat, sakiau, kad čia pas mane kokpite yra problemėlių. Sakiau, čia man bėga vanduo, ten aš neatsimenu iš tikro, ką sakiau. Blogai išbėga, pribėga, tai dabar rodau. Tarkim, čia atrodo viskas baisiai, bet kame esmė. Tipo čia kažkokia tarpinė turi, bet čia neturi. Žodžiu, nėra tarpinės. Ir nėra to mechanizmo, kur, pasuki rankenėlę ir prispaudžia dangtį ir sandariai uždaro. Čia kai banga kala ir pilnas kokpitas būna vandens, tą variklio dangtį atkelia ir visas vanduo sėkmingai subėga į laivą. Planas yra tą dangtį pakeisti į naują, nesupuvusi ir padaryti sandarų ir su tais ten... Nežinau, kaip vadinas, kad, supratot, ne? Va, kitas dalykas. Čia, yra išbėgimo šitos angos. Ta skylė. Čia, ne? Šita, tik dabar nupjauta. Žodžiu, yra tokia kilpa. Opa, toj kilpoj žemiausiam taške vanduo žiemą užšąla. Ir tada niekas iš čia nebeišbėga pas mane. Ir viskas lieka kokpite, iki kol ta, žodžiu, netitirpsta viskas viduj. Tai... Va, tai principė šitas apsilankimas laive tam ir yra. Nes ištirpo visas sniegas, aš žinojau, kad tas visas sniegas bus vienaip ar kitaip subėgęs man į laivą. Tai čia, kur pas mane dabar yra išimtas variklis, čia. Šitaip. Ir bilgė vėl yra pilna vandens. Gerai. Parsinešiau šitą. Pažiūrim, kaip jisai čia tiks. O šiaip tai čia jį aš gaminau, tau čia reikėjo išpjaut. Išpjoviau. Tada reikėjo čia tas skylutes išfrezuot. Išfrezavau. Kilimas užsidegė. Beveik. Daugiau niekur nedega. Ir tarpinę reikėjo įdėti tavo. O ta juostelė EPDM, aš tiesiog tokią turėjau, tai, kad nieko nepirkti irgi,
Dabar dedu tokią, gal bus gerai. Šiaip PPDM-as nemanau, kad čia gerai, nes jisai drėgmę kaupia. Nu, bet matysim, pasikeisiu, jeigu ką. Tipo bus gerai. Laikinai, taigi viskas laikinai. Būt bilė gerai, nu, o po to matysim, padarysim gerai. Nu, arba tiks, arba netiks. Arba tiks, arba netiks. Nu taip, čia kokie 5 mm lieka, čia koksai centimetras. Na taip, o čia tas gravelis gražiai, čia irgi gražiai. Ta prasme, tą grevuką, tai tobulai išpjoviau, padariau, viskas įsidėjo labai gerai. Blemba, tik čia tarpas toks, o čia toks, vat, nu, tai nei 5, nei 10. Aš jaučiu, ką padarysiu, tai tiesiog tą vieną pusę biškį nušniosiu ir bus tarpas iš abiejų pusių vienodas ir bus, jaučiu, ledas. Paukšt. Nu gerai, tai su dangčiu, manau, paliekam taip. Atsivešiu čia įrankių ir prisipjausiu. Išjungiam tą gabastą, kaip čia paspaudė, op. Ir viskas, ir varysim, tai... Ai, nu dar vieną gal. Vieną ant kelionės. Nu tai viskas, rimtai važiuojam. Aš jau keleivio vietoj viskas jau. Nordai, ką tu gero? Kur lekiam? Kur važiuojam? Važiuojam į Uostadvarį ir skambino Jonas, sakė, yra ledonešis. Tai varom ledonešę. Jūrų. Mūsų viešpatį, kuris prasidėjo Šventos Dvasios, iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijos Piloto. Žiūrėk, Jonas kapitonas. Išėjimas čia sekama, ir va. Nu, įspūdingas ledonešis Jonas, gerai, kad nemelavo, gerai, kad atvažiavom, tikrai vertėjo. Nu, žodžiu, apgavo, nieko gero, ledonešio nėra. Tai va tiek, varom į Klaipėdą. Kas Klaipėdai gero, nežinau, varom, pažiūrėsim. Varėm čia, žodžiu, lemputė sako, šitą neveikia pataisyti, reikia, nu nepasiemi įrankį, nepataisysiu. Nu, žodžiu, čia ką, už šuniuką, Nordai, už tave 20 euriukų. Ne, hebra, nepergiminkit, nepradėsiu aš čia vloginti ir viešbučių rodyti.
Kaip matote, ką norėjau parodyti. Yra palikęs didžiulis bardakas, tepaluoti įrankiai. Nebėra to daikto. Čia dabar... Čia kai dangtį dariau, viskas supjūvenami tas detalės. Reikia valyti. Opa. Kad jinai žiūriu, kokia maža yra. Aš galvoju, jinai bus daug didesnė. Tiek to neaplausiu, paliksiu kitam kartui. Kame reikalai? Tai išvežiau variklio bloką įdėti gilzes. Laukiu, kol įdės. Tai, nu ką žinau, tai laukiu. Antras cilindras, čia antro cilindro detalės. Čia pirmo. Čia kiti šitie indeklai, žodžiu. Viskas va taip, ant grindų. Taip padaromi varikliai. Nu tai taip, po biški kažkas juda, nu tai tas varikliukas. Žodžiu, ačiū, kad rūpinatės, ten paklaustat karts nuo karto ten kaip ką. Nu, darau aš čia tą filmuką, įdėsiu kažkada, nu tai žadėjau kažkada, kas 2 savaitės dėt, dabar gaunas jau 2 mėnesiai, kaip nieko neįdėjau. 4 jau gal, 4 mėnesiai. Gal dažniau reikėtų, nežinau, nu, bet gaunas kaip gaunas, nu, tai čia, nu, nežinau, tiesiog, nežinau. Žaibas. Volvai nelaimė atsitiko. Pramušo Volvą, išbėgo antifrizas, dapyliau, važiavo. Tada vėl pramuša, vėl dapyliau, vėl važiavo. Ir žodžiu, taip dapilinėjau, kol jau pramuša taip, kad jau nebebuvo ką dapilt. Nu, į kur dapilt, tai dabar jau remontuoja. Tai ką, žinau, tipo pavasaris atėjo. Oi, kaip garsiai. Ai, kaip garsiai. Tai varysim prie laivo, tik reikia Volvą sulaukt, kol padarys. Ir važiuoju prie laivo gyvent savaitę laiko. Nu, gal ne savaitę. Nu, žodžiu, davai šitą, važiuojam. Ne. Spėkit, ar pataisė Volvo. Nu, tipo, išmetimo kolektorių bandau išsivalyti. Čia daugiau išsivalęs, tai neturiu. Taip, žodžiu, va, čia va, įkišiu, ten va, visai taip darai. Čia turėtų prabėgti vanduo ir neprabėga, bet čia jau tiek krapščiau ir vis tiek užsikišė. Labas rytas. Pietus jau. Vakar svečių užsuko taip netikėtai, baigiau darbus, dabar vėl pradedu. Tai tą kolektorių, nu, išsivaliau, susišvyčiau, parašiau dažymui. Ir galų gale prisiverčiau šitą vonelę pasijungt, va, įdėjau čia varščiukų. Labai gerai valo, va, žiūrėkit. Nu taip, nėra pati galingiausia ta vonelė, bet atlieka darbą, tai dirba gerai, nereikia pačiam. Negaliu daugiau naudot vonelės šitos, nes man nuotekiorėlė išmušinėja kažkodėl. Išrinkinėju galvą, išimu purkštukus vešiu, kad paremontuotų, pareguliuotų, pasižiūrėtų. Bus matyti, ar čia eina juos išgelbėti, ar reikės keisti. Jeigu keisti, tik ten galius tos,
tas, žodžiu, reikės. Nu ir dar kitas dalykas, tai reikia aušinimą visą išsivalyti. Čia va išsikrapštyti, va, kur užaugę viskas yra, nes čia nebėga, nesiaušina niekas. Na, tai kur tavo aušinsis kitokie kanalai? Aišku, kad nesiaušins. Krapštyti reikia. Labas rytas vėl. Vėl vakar atvažiavo svečių, teko baigti darbus. Tai ką, grįžtam vėl prie varikliuko. Marščiukus plaunamės, rušiuojamės, nes kai ardžiau motorą viską buvau vieną dėžę sumetęs, tai dabar, čia bandau kažkokią tvarką įsivesti. Nežinau, turbūt ne vienas variklių meistras tokių dalykų nedaro, tų varščiukų nevalo, dantratukų neplauna, išrenka, padaro kas reikia, surenka atgal. Aš tai kažkaip taip nedarau, aš mėgstu viską išsiplauti, išsivalyti, kad būtų tvarkinga, gražu, apsižiūrėti, viską išsianalizuoti, persidažyti, pasišalinti rūdis, tipo krapštaus, bereikalingai turbūt, bet aš taip mėgstu daryti, aš taip ir darau. Bet aišku, aš joks ne variklistas ir joks ne meistras, aš toks savamokslis, garažinis, tai kaip man patinka, taip aš ir darau. Tai žodžiu, jeigu kas galvojat, kad norint pasidaryti motorą, ten reikia vietą turėti, įrankių turėti, dar kažką, ne, žinokit, reikia tiesiog būti debilu ir turėti daug noro. Šitoj erdvėj ne pirmas motoras gimsta jau. Po detalytę, po biškį ir pasidarys viskas. Čia dabar tokia šlangutė yra, jinai kažkaip taip jungiasi, nutraukia vandenį, aušina tą reduktorių ir ten po to į variklį, pro čia, man atrodo, į variklį nueina. Žodžiu, tai čia tokia šlanga buvo. Tai šita vieta turi būti labai patikima, nes jinai yra iš karto už krano, kur užbortinis vanduo yra. Ir neaišku, kiek metų šitai šlangai, kaip jinai naudota, taip toliau čia rašo, kad atspari alyvai tipo, bet tas galiukas, matot, koks jis susispaudęs vienas, kitas nesusispaudęs, jinai čia užveršta, nedaveršta, perveršta buvo neaišku. Tai vienareikšmiškai tokius dalykus, tai čia be kalbų, nes laivas nuskęs dėl tokio šūdo po to. Ir sąvaržas, tos chamutus, jos irgi būtinai po du reikia dėti. Ne mano sugalvota yra. Čia va, žiūrėkit, yra sifonas ir kokios šlangos. Ant tokių va viskas pajungta. Suskerdėjus visą. Aišku, sifonas virš vaterlinijos yra, tai jeigu ir praplyštų šitą, nieko baisaus, bet vienareikšmiškai irgi keisti tokius dalykus į naujus. Šiaip dauguma laivų turbūt, kurie pas mus plaukioja, tokių, tų pigesnių tokių, tai tokios būklės viskas yra, tai prasižiūrėkit, hebra, kaip ten pas jūs atrodo viskas, nes blogai yra šitaip turėtų laikyti, jeigu taip yra, tai negerai. O pats sifonas, tai aišku, butaforija, ką jūs norit, pasižiūrėkit, net nesimato skylutės. Čia yra, čia nėra. Reikia ardyt, gal pavyks šitą išvalyt, išsaugot, nes dabar ten SVB, biltemas visokios prikištas tų plasmasinių šudukų, nelabai aš noriu to plasmasinio. Jeigu pavyks šitą gerą čia varinis, koks čia žalvarinis kažkoks prikelt,
Būtų super. Kas iš viso yra tas sifonas? Eikit į Google ir paguglinkit, kas čia yra. Po to, va, kai aš sėdėsit čia, tepaluose, garažiukį, va, šudinais, panagiais ir remontuositės. Bus blogai. Žiūrėkit man. Nu ką, jau paguglinat? Išsiaiškinat, kas čia yra per detalytę. Žiūrėkit, atsisukam ir pažiūrim, ar viduj labai stipriai užaugę vis. Oi, tai. Tai kur tau čia veiks jisai? Čia vat yra šitą va membraną. Vat matot skylutę, va čia vat yra. Jinai yra plyšus. Jinai čia va taip padedasi, vat. Tada užsisuka šitas. Nu ir čia tokia kaip, nu, arba į ten, žodžiu, ir uždaro. Nu, tipo, kaip voštuvas čia, be spiruoklės konstrukcija yra. Dabar su spiruoklė, mačiau, daro šitus, nu, nesvarbu. Nitrilo pirštinė. Iškirpau, ale, membraną. Neveikia. Įdėjau tą seną membraną. Pradžiai veikia, dabar vėl nebeveikia. Alsuoklis. Noriu čia jį išardyt, išvalyt. Čia grotelis, tik tai bus ir viskas, daugiau nieko. Tai, na, liks neišvalytas, reiškia. Mano ta ultragarsinė vonelė biški paveikia kokias 4 minutės ir tada išmuša nuotėkio rėlę ir tada reikia palaukti kokias 20 minučių, tada jinai vėl veikia, tada nuotėkio rėlę neišmuša, bet po 4 minučių vėl išmuša, žodžiu. Tai taip vargau, aš čia su ją valiau dar dalykėlius, kažkas ten dirbo, pumš! Ir viskas, ir nebedirba, nebeturiu. Žiūrėkit, kame bairis. Čia vat šlapia. Čia va matot, čia vat yra šlapia. Skylė, žodžiu. Vonelį, pačioj vonelį skylė. Ir per tą skylę viskas čia ant tranzistoriaus bėga, nes jisai va taip va būna atidėtas. Ir pokštelėjo čia kas. Čia va viskas šlapia. Tiesiog tai visa plokštė šlapia visa. Transformatoriukai. Čia pokšt. Pasijungia 12 voltų į šitą ultragarsinį garsiakalbį. Tai aš gal čia tiesiog tiesiai pajungiu nuo 12 voltų nuo akumuliatoriaus. Į čia bėga vanduo ir jisai tada atbėga iki įžeminimo. O čia vat yra įžeminimas, žodžiu, ir visos fazės pasijungia. Tai vat man dėl to tą nuotėkio rėlę ir išmušinėdavo. Nes čia vat nuotėkis gaudavosi iš toj vietoj. Nu, čia buvo su to mygtukų reikalų. Iškrapščiau, baigęs vietą telefone, bet gerai gal, kad baigėsi. Neveikia nuo akumo, viskas, hebra. Pasimatysim jaučiu laive. Kažkada, nežinau, neužilgo, tai 2, 3, 4 mėnesiai pasimatysim.